pas nutrijų iki vieno. Ir tu eisi susijungti su savo pasąmonė ir tyrinėsime akis. Kas yra tie siūlai? 3, 2, 1. Ką tu užmatėjai? Kas čia per siūlai? Kas čia juos užtėjai? Žiūrint taip į tiesiog į akis, nu, išėmus, kaip kad akis jinai iš kaukolės, patį visą tą akių aparatą matymą, ne, atrodo kaip kad kažkoks filtras uždėtas, bet jinai ne ant rainelės, bet ten viduje ant to optinių nervų, ne? Gerai, kas čia pasidarbavo? Na, atrodo, čia nuo tų lazerių dar čia likučių užsilikė kažkokie. Arba dar čia ekstra man čia uždėjo. Čia plazminiukai, ne? Taip. Aha. Ir ant pačių akių atrodo, kaip kad ant pačio akio, akies obolio toks uždėti tokie kaip jinai. Aš jeigu žiūriu, va taip, va ten, pavyzdžiui, to sniego labai gerai matėsi, net atrodo, jeigu žiūrėčiau, kaip kad per mikroskopą atrodo, kaip kokios lastelės kažkokios, ne? Tokios iš tokių burbuliukų sudėtos, kaip kokios kirmelytės, bet ne kirmelės, jos nejuda, ne? Bet jeigu aš pamirksiu ir ten nuvažiuoja toliau. Gerai, tai išsiimk dabar viską, išsigrynink, viską nuėmė, bet kokius filtrus, hologramas, aparatus, plazminius implantus, viską, siūlus, radiacijas, bet ką, ką tau idėjo, padarė, nuėmė dabar nuo savo etierinių akių ir fizinių akių, 3, 2, 1. Taip. Atstatai į pradinę padėtį, matomumą. Tokį, kokį turėjai nuo savo planetos prigimties. 3, 2, 1. Susigražina pagal informaciją viskas atgal. Taip. Nebando čia nieko daryti. Viskas dabar ant tokių nieko nėra? Dar paskutinis tokius išimiau su rankom. Tokius pagaliukus. Bet tokie mini, tokie atrodo kaip dulkelės, ne? Bet kurgi ne, ne? Aha, ne tavo. Ir dabar žiūrim, ar tavo akis, pavyzdžiui, nėra pajungtos, nes per jas eina informacija, ar nėra pajungtos prie jų kompo. Ir jie, šnipukai, žiūri per tavo akis. Tai va. Dabar tos šnipukus mes sprogdinam. Nu, toksai, va, kažkoks nuotekis yra gana, kaip kad žiūrėtų per mano akis, bet, nu, netiesiogiai, bet taip. Tai va, prie nervo gal pasijungia, prie smegenų, kur į akis eina ir taip toliau, bla, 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 jie čia labai gisradingi, choleros. Išimk viską, nukirsk jam vaizdą. Ekranas dabar, nieko nebesimato. Aš prisiminiu vieną hipnozę, Alina, italo bachūro tokią, žinai, kur buvo labai gražus ir kuris taip žiūrėdavo per savo akis, ne? Tai vat per jo akis ten irgi pilki visą laiką varinėdavo ir žiūrėdavo. Prisiminiu šitą elementą. Tai va. Viskas ir visa informacija, kurie sugebėjo per tavo akitės pražiūrėti ir užregistruoti, dabar antivirusinė įdedam ir susproksta visi archyvai. 3, 2, 1. Taip. Dabar einam mes į bazę, identifikuoja Lina, aš ir tu, varom į bazę, pagrindinį, ar tu, ar Saturno, ar Mėnulio, kur yra pagrindinė bazė, pagrindinis archyvas mūsų duomenų. Einamės ir susprogdinam savo visus duomenys. Mes atsirandam toj vietoj, kur yra visi archyvai, nuskaityta mūsų informacija, 3, 2, 1. Na, archyvų yra daug padalinti. Nu va. Tai mes sujėmam vieną vietą. Ir iš visų. Daug angarų, kiek iš viso yra? Tarkime, daug angarų, ne, bet daug padalinta, ne. Nu, aš kaip pasakysiu, sustumti vieną vietą, sustumti į vieną vietą, ne. Ok, liuks. Aha, jie išdalino, kad mes visų netrastumėm, o tu visus sureikia į vieną vietą. Taip, etėrinį kūną į vieną kūną, ne.
Teisingai. O jie čia išdalino, ne? Čia ganai tie kompai, kaip kokie, kaip blockchaino kompai, ne, ten daug tų tokių serverių, tai vienas su... Tai va, tos serveriukus, va, taip suspaudė vieną delną, suspaudė vieną vietą, ir va, toj vienoje vietoje mes panaikinam, susprogdinam mūsų informaciją. 3, 2, 1, bum! Tai viską išmetam. Ge, ačiū, mes. Ten visas angaras, pavyzdžiui, mano, kitas angaras yra ta, dabar taip suspaudus, ne, nu, į vieną. Aha. Tai dabar suspaudėme tokį mažą mikročipą, ne, ir iškart išmetė. Sutraiškėme ir išmetė. O, matai kaip. Mhm. Ir dabar kas dabar mus stebi? Pažiūrėk, akytės, kieno akytės mus stebi dabar aplinkai. Čia ką mes darome? Mirksi kažkokias akis. Identifikuoja, kas mus čia taip smarkiai stebi. Galvoja, ką čia mes dabar vėl tas halieras padarė, angarukus suspaudė. Na, kažkokie pasiuntinukai. Nu, tai va, tos pasiuntinukus irgi ten pat, kur išmetėm angarukus ir tuos čiupikus 3-2-1. Juodas kilutė. Viskas. Ištinam, pertinam, perkyčiam laiką. Didžiakiai kažkokie. Tai va, labai gerai. Užtenka čia jam čia. Vienu žodžiu, dar mes, Alina, esam pajungtos prie matricos, pasižiūrėk, per ką jie mūsų jungia ir nuskaitinėja, per kurią vietą. Kaip ir sakau, kol fiziniam tam lygi būsime irgi pažymėto, žino, kur mes gyvenam, kur randamės, tai čia eteriniam tam irgi atranda pagal, tai pagal telefonus, pagal gyvenamą vietą. Čia taip, kad, žinai, nesipurtysim matricos, bet reikia tiesiog gyventi toliau ir viskas, nu. Nu, tai taip, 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 bet vienu žodžiu, bet dar vienu žodžiu, kažkas gali būti labai įdomus, Alina, kažkur yra mygtukas paprastas, kuris mums visiems žinomas, tik tai mes nežinom, kaip jį atjungti. Na, atrasim. Atrasim. Gerai tada, akis išsigydys, atsitvarkys. Taip, sudėjau pleistrą, saulę. Labai gerai. Aš irgi visus savo kaulus apsidedu, apsipleistruoju, kad mane skaudėtų. Vis ir saulės prisideda į savo irgi kūno organizmą. Energijas visą šį užsikūrėm ir važiuojam toliau. Gerai, stabdau.